Nu visų pirma, reikia paminėti, kad mes įėjom į rungtynę šviežiom galvom, nors kūnai tikrai nebuvo švieži. Mes turėjom labai sunkią kelionę iš Vokietijos. Bet šiandien žaidėjai pademonstravo charakterį. Pirmoji rungtynių pusėje mes ne tiek Lietkabelis susikūrė 41 tašką, kiek mes tokių labai daug nuolaidų gynyboj davėm ir tiesiog atidavėm daug taškų jiems į rankas tiesiai. Tai, bet antroji rungtynių pusėje susitvarkėm. Parodėm discipliną visų pirma komandinę gynyboje, sustovėjom viens prieš vieną, kūnas prieš kūną ir to pasekoj perlaužėm rungtynės per gynybą. Tas labiausiai džiugina, kad rungtynės perlaužėm per gynybą, vėl mes šiek tiek gal geriau pataikėm negu keliose prieš tai buvusiose rungtynėse, bet mes galim ir geriau, mes turim tikėti savo metimu ir tas metimas ateis, bet... Šiaip vertinant rungtynės, jos per daug kainavo, nes gali būti, kad praradom Tanerį labai ilgam. Ir turiu pasakyti, kad nesam patenkinti traktavimu šiandien. Lūžęs žandikaulis, jisai yra sutraiškytas, nebuvo net pražangos skirta, tai mes tikrai vertinsim tą epizodą. Tą video peržiūrėsim ir tikrai žiūrėsim už tokius dalykus žaidėjai yra... Žaidėjai yra diskvalifikuojami, bent jau iš rungtynių. Bet ant karšto negaliu sakyti, mes turime vertinti epizodą. Norėjau klausyti apie tą momentą, kas ten buvo per veiksmas iš beržinė pusės, kiek pasirodė, kad iš šalkūnės taip jisai laikė rankas viršui ir... Nenoriu nieko išnekėti apie tą epizodą, kol jį mes neišnagrinėjom iš visų kampų, bet beržinis nėra pats švariausias žaidėjas ir visa lyga tą žino. Ir jeigu tai nebus nieko atkreipta dėmesio, tai labai keista bus paprasčiausiai. Čia nebuvo krepšinio epizodas. Ir tai ne pirmą kartą su šito žaidėju. Kalbant apie rungtynės, turbūt blogiausias kalnys buvo antras, kai pradėjo 26 taškus. Daug tokių laisvų tritaškių. Iš kur tie laisvi tritaškiai atėjo pas juos ir kur komanda klydo gynybą? Tiesiog porą kartų nesukalbėjom ir tiek te trūko. Antroji rungtynių pusėje mes pradėjom kalbėti. Taip, dar daug nekalbam, mes komplektaciją baigėm gana vėlai, mes nedarom jokios panikos, mes šiek tiek vėliau įsibėgėjom, bet mes po truputį įsibėgėjom. Buvo prieš tai du tokie skaudus pralaimėjimai. Kaip komandas keitėsi fonas, va dabar atėjęs į tas rungtynės ir kiek buvo, nežinau, kiek komanda pasitempė šitos rungtynės? Jūs matėt rungtynės Vokietijoje? Taip, taip. Labai gerai pasikeitė. Mes sureagavom. Tai yra mano kaltė buvo, kad aš prieš Uteną neparašiau komandos psichologiškai, nenuteikiau. Mes paskui visiškai normalias rungtynės žaidėm. Fonas pasikeitė maksimaliai, žaidė ir patys pasidarė išvadas ir jokių nusiskundimų neturiu nei Vokietijoje, nei šiandien. Komandos fonas yra pats geriausias, kokį tai galima įsivaizduoti. O koks didžiausias komandas yra progresas šitas? Gynybinis. Kalbant apie Kenį Smitą, kiek esate patenkintas jo kūrybą, matėm šiandien ir bandė kurti ir bandė pats verštis, kiek jūs esate patenkintas jo pasirodymu ir kaip jis įsilieja į tą žaidimą? Nu, aišku, norėtume mes greičiau, kad jis įsilietų, bet po truputį jis pažįsta visus žaidėjus komandas, po truputį žino, ką mes norim žaist, kažkur aišku gal perlaikom kamuolį, bet tai yra vėl normalu ir duokim jam laiko. Aš ir su žaidėjais šneku, kad tos kantrybės gali prireikti. Tas komfortas kiekvienam žaidėjui būnant aikštelėje, vienam žaidėjui gal atsiras spalio mėnesį, kitam galbūt atsiras gruodžio mėnesį, kitam gal vasario, bet jis atsiras. Tam mes ir lipdom tą visą polimą. Buvo bent keli momentai, kaip paminėjote, kad laisvė žaidėjai neimėti krepšį, buvo ir Kenis Smitas, ir Girdžiūnas. Nežinau, ko jam trūksta to paraginimo, kodėl jie... Aš manau, kelis kartus jie įmes. Pabaigs rungtynės su 4-5 mestai tritaškais ir jiem atsiriš paprasčiausiai. Čia yra kaip ir kiekvienam žaidėjui, vadinkim, atsiriš. Aš to net nebejoju. Jeigu neklystum, Marko Teičius šis palaugosis pertrukos nepakylo nuo suolo, kodėl ir kaip šitas žaidėjas iškryta iš konteksto? Dėl to, kad norėjo mažesnį penketą laikyti ir mums labai gerai ėjosi tam tikra gynybos sistema be jo, kur reikėjo mobilesnio penketo. We opened the third quarter defensively very bad. We let them open shot without any, it wasn't a close out situation or something like this. We just didn't play defense. Offensively, I don't know from how much first offense we made turnover. Ritas took advantage. After that, we try to come back, but if you play against Ritas, it's not enough. That if you don't play 40 minutes defense like we should play,
for us it's going to be like this at the end. So the next game is on Tuesday against Priani. What are the key areas that needs to be improved in your team, in your opinion? But like I said, defense is always key. Not for us, not just for me as a coach, for every team. And we must pay attention what we are doing on the practice and try to play on the same way on the game, not practice on one way. One set offense, end of the game, we try to play something different.